Na kągi, atvykau į Santa Cruz miestą, dabar eisiu įsinuomoti motorolerį ir tuomet važiuosiu į paplūdimį. Labai gražus miestas. Atvykau į paplūdimį, šalia San Andrės ir jo, paplūdimys pavadinimu Playa de las Teresitas. Jo, jeigu neklystu, teisingai ištariau, tikrai gražus vaizdai, primena kažkiek Gibraltarą. Aišku, Gibraltaras buvo įspūdingiau, bet vis tiek labai smagu pasimaudyti tarp tokių kalnų. Labai gražus San Andrės miestas. Realiai kaip iš GTA, labai tokie smagus prisiminimai, turi kažkokių šiokių tokių detalių. Tai dabar pasimaudysiu ir šios dienos eigoje keliausiu į pietus, pietuose esančius miestelius aplankysiu. Jeigu pavyks, aplankysiu ir Teidės ugnikalnio ten tą tokį regioninį parką ir jo. Bandysiu sutikti saulėlydį, priklausys ar spėsiu. Jeigu nespėsiu, vadinasi pasiliksiu kitai dienai. Bet kol kas planas toks, tiek žinių ir susitiksime vėliau. Čiau! Apžvalgos aikštelė. Šios apžvalgos aikštelės aukštis yra 1,8 metrų. Matyt Teidės ugnikalnį. Aplinkui debesis. Labai įspūdingai atrodo. Tiesiog atima žadą. Žiauriai kietas. Šitam parke labai daug yra driežų, labai didelių ir mažiukų ir didelių. Važiuodamas užsukau į Teidės nacionalinio parko tokį kaip viešbutuką vos ne. Realiai labai gražus vaizdai. Ten kaip Amerikoje esantis kanjonai. Čia pats ugnikalnis, jau netiek ir daug beliko. Norint jį patekti reikia atskirų leidimų ir panašiai. Bet tiesiog užsukau pasilepinti tokį šokoladinį tortukų ir ja. Tai va, pasimėgausiu vaizdais ir važiuosiu toliau.
Važiuojant pastebėjau, kad po kairę pusę auga kaktusai ir pastebėjau, kad ant kaktusų auga opuncijos, tai kaktuso vaisiai. Tai pabandysiu jų pasiskint ir pasiimsiu namo paragauti. Nes matau, kad tikrai sunokę, minkšti, kiek čiupinėjau. Tai pabandysim padegustuoti. Tai va, duosiu žinot, ar skanu ar ne. Tai va, realiai galima sakyti, nulupau. Aišku, dar čia yra tokių mažiukų spygliukų, jas irgi reikėtų pašalinti, nes kadangi lengvai sminga į odą, tai ja, pasimsim, namuose su peiliu persipjausiu ir bus galima ragauti. Pavalgiau sušių adėjai, susiradau Downtown Sushi restoraną, čia buvo tas konvejeris. Jo, dabar keliausiu, palydėsiu saulutę ir važiuosiu namo. Puerto de la Cruz yra Castro paplūdimys. Natūralusis paplūdimys. Štai ten galit matyti. Ten yra nusileidimo laiptukai ir galima nusileisti į paplūdimį. Bet manau, iš čia vaizdas yra žymiai įspūdingesnis. Didelis vėjas. Saulė irgi kaitina per debesis. Labai dažnai būna apsiniaukę, kadangi debesis negali pereiti per ugnikalnį esantį ir visus tos kalnus. Tai va, dėl to Puerto de la Cruz dažniausiai būna debesuota. Pavažiavus 40 minučių kažkur į pietus, viskas pasikeičia, saulė šviečia, šilta ir gera. Labai įspūdingai atrodo. Driežai šitose sienose gyvena. Ir realiai tik prisiartinė arčiau ir iškart pasislėpia.
atvykau į miestelį Masą. Ten yra Atlanto vandenynas. Yra legenda, jog anksčiau čia atplaukdavo piratai. Būtent pro tą vietą, kadangi kad Tenerifės salos gyventojai nepastebėtų, kad jie ten prisišvartavo ir kad jie atvyko. Tai va. Tai laivus laikydavo ten. Užsisakiau minbalsų su bulvytėm fri ir pasakiškai vaizdai. O ten, kaip ir minėjau, galit matyti Atlanto vandenynas ir ten, kur piratai švartuodavosi. Atvykau į Los Gigantės miestą, atsiveria nuostabūs skardžiai. Taip pat galima sutikti tiek delfinų, tiek banginių. Tai tikiuosi sekančią dieną išsinuomoti vandens motociklą ir tikiuosi, kad pavyks galbūt pamatyti ir parodyti juos jums. Tai va. Dabar keliausiu žemyn į miestelį, pasivaikščiosiu, pasižiūrėsiu, kaip tie gigantai atrodo ir tuomet lėksiu į paplūdimį. Atvykau į Gigantės miestelį. Šalia yra toks paplūdimys, labai įspūdinga atrodo. Wow. Labai nerealūs vaizdai. Tai va. Ne veltui šitie krantai vadinami Gigantės, nes galite matyti, kokio didumo yra tie skardžiai. Vanduo labai šiltas. Šio vakaro planuoju važiuoti kaip vakar, pavalgyti sušių kur nors čia pietuose ir sutikti saulėlydį. Kadangi pietuose, kaip ir prieš tam video minėjau, kad būna šiltas vanduo, saulutė šviečia, nes Puerto de la Cruz, kur dabar gyvenu, tai ten tikrai vanduo vėsesnis, daugiau vėjas pučia ir dažniau debesuota. Tai va, tiek žinių. Ačiū, kad žiūrėjot. Susitiksim vėliau. Na kągi, turiu opuncijas. Dabar parodysiu, kaip jas reikėtų paragauti. Tai turim mūsų opunciją. Ant jos yra visokių spygliukų ir panašiai. Tai kaip prieš tai matėt, į akmenį patryniau, kad tų spygliukų nebūtų. Ir tiesiog realiai. Tik tokį peilį turėjau, tai perpjaunam ir tada nulupam tą žievelę, ne? Tuoj, nulupsiu žievelę. Tai va, nulupau žievelę ir dabar ragaujam. Skanu, bet daug sėklų yra. Bet šiaip tikrai skanu, rekomenduoju.